Sveiki visi, čia Minecraft ir šiandieną toks trumpas video pamoka apie pistonus, kaip jie jungiasi su laidais. Na ir iš karto pradedame, einame prie tikslą. Taigi matote, mes dabar esam padarę, kad trys pistonai va taip atsidarytų ir jūs galite pamiršti tokį jungimo būdą. Pamirškite, tokių daugiau nebedarykite, nes jis yra ekonomiškas ir labai prastas. Taigi dabar aš jums pamokinsiu, kokiais būdais mes galime prijunginėti pistonus. Taigi pirmas būdas tai yra, va čia matote, yra pistonai ir virš jų šone yra uždėti va laidai. Ir kai mes juos aktyvuojame, mums jie atsidaro. Čia yra, na, jau geresnis būdas, bet šitas yra pats geriausias. Taigi matote, mes dabar su repeateriais va taip į šonus. Va tiesiog va taip. Į šonus pridedam, čia vieną juostą pridarom, o čia aktyvuojam ir matote, mes galime junginėti ir labai nereikės mums ten iš šonus vedžiuoti, ten visokius laidus ten pilną daryti, tiesiog po vieną pusę labai lengvai visi atsidaro. Po to, kaip padaryti, kad atsidarytų va tokia eilė, va taip. Taigi mes matote, turime čia laidus, eina jie. Ir va, čia vienas nueina į vidurinį, o kitas į viršutinį. Va čia yra ta esmė, kad čia kažkaip nežinau, ar čia bugas ar ne, bet jeigu mes matote, į va šitas signalas nueina su repeateriu į va vidurinį ir dar apačioje yra, tai atsidaro ir tas ir du. Va, skaitykime, dabar mes galim išmėginti. Va, dabar šitą nuėmam ir matote, mums ten nueina vienas. Bet atsidarys. Du. Taigi, kita pamoka būtų... Ne pamoka, galim skaitoj, pažiūrėsime. Kaip pavyzdžiui, padaryti, kad va, atsidarius nebūtų mums, kad va, matote prie šonų, jokių laidų nėra nieko. Ir va, kaip padaryti va tokius paslėptus. Taigi, čia reikės lysti biškį pa apačią. Taigi, parodysiu mechanizmą ant šiek tiek labiau matomo. Taigi, matote, čia yra toks pat. Va, toks pat, matote. Tik vienas atsidarinėja čia. Nu, nesvarbu. Tai, matote, dabar parodysiu mechanizmą. Va, matote, yra pistonas ir po jo, va, taip padėtas šitas laidų torčius. Redstone torčių, vien žodžiu. Sakysiu ir angliškai, kad greičiau būtų. Tai vien žodžiu, va, taip padėtas, čia taip. Ir padarome kaip laipteliai tokie ir jie suveikia. Čia nutesiamas yra signalas, va čia, šitą kaip paspaudžiame, čia nusispaudžia, čia pakeičia signalo kryptį, kaip galime pasakyti, ir mums atsidaro. Ir galime mes va taip pritaikydami visus šitos būdus padaryti, kad su daugiau pabūtų. O čia yra lygiai tas pats. Tiesiog va laipteliai, bet tų laiptelių žymiai daugiau. Ir čia, kad daugiau taip atsidarytų, mes dedame redstone repeaterus. Ir vėl tą patį, pakeičiam signalo pusę, čia šiek tiek nuėjimas, pailginimas ir va, atsidaro. Taigi, man atrodo, šita pamoka jums turėjo padėti. Prašau, vertinkite, komentuokite, dalinkitės, prenumeruokite. Ačiū, kad žiūrėjote ir... Šitą video galėsite žiūrėti HD, tai aukštos kokybės ir jau bus žymiai geriau. Jeigu jūs ko nors dar nesupratote, komentuokite, aš stengsiuos jumis kuo daugiau pamokyti, ką aš žinau. Taigi, visa gero.